kilpą padaryti, buvau nepadaręs gerai, kad parodė. Gaunas ir kilpą su nesimetriniu profiliu. Supykins pilotą, baigs vaimai skraidyti aukštyn kojų. Vemia šiek blemba. Kur tu, blei, ką ten darai, nesuprantu. Marčius. Stai,
Блядь. Kėtis sumaišė metalkę su jotu. Žiūrėsim, kas iš viso to bus. Leidžiam. Što jį trebuvus dekazuoti? Skyla dublis numeris vienas. Čia ko taip toliau vaikščia teisingai. Viskas gerai. Nu, pasako. Gerai šiandien paskraidėm.